Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta prezidento rinkimams. Laida parengta Žinių radio iniciatyva. Sveiki, Žinių radio klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis ir kaip ir kiekvieną antradienį ir tęsime pažintį su kandidatais į prezidentus. Pirmoje dalyje su kandidatu aptariame jo viziją Lietuvai, tuomet žaibo turnyro metu. Bandome išsiaiškinti kandidato vertybinės nuostatas įvairiais klausimais, na ir galiausiai užduodame jūsų klausytojų klausimus, kuriuos jau dabar galite rašyti į Žinių radio programėlę. Na, o šiandien aš sveikinuosi su save išsikėlusiu kandidatu Zenonu Andrulėnu. Sveiki. Labą dieną. Ne tiek ir daug informacijos internete apie jus, tai aš paprašyčiau tokių pirmų klausimų turbūt prisistatyti šiek tiek labiau, na, tiems žmonėms, kurie jūsų nežino. Kaip jūs save pats apibūdintumėte? Na, galėčiau galbūt pagal, kaip man atrodo, kas yra svarbiausia, kuo aš užsiimu, tai aš esu Vilkpėdės bendruomenės namų steigėjas. Tai bendruomenės namai įsteigti jau daugiau negu vieneri metai, tai vykdome veiklą bendruomeninę, tai labiau orientuojamės į šeimas su vaikais, tai ir ekskursijos yra vykdomas, yra įrengti kambariai užsiimti vaikams karaoke, tai yra ir žaidimai, tai yra muzikavimo vietos, tai man tai labai svarbu to, ta veikla. Na, o jeigu iš visuomenės veiklos, tai aš esu Nacionalinės švietimo tarybos ir steigėjas ir direktorius, pirmininkas, tai, bet čia tik tai organizacija dar nėra įsteigta labai seniai, todėl aš matau, kad dabar švietimo sistema yra tokia, kad labai reikia stiprinti savivaldą švietimo įstaigose, tai dėl to pagal prioritetą turbūt irgi labai svarbus mano tas užsiėmimas. Na, o be kita ko esu ir Vilniaus televizijos direktorius. Tai yra gimęs projektas iš mūsų bendruomeninės veiklos ir pastebėjom, kad bendruomeninė veikla Vilniaus mieste yra per mažai viešinama, todėl kilo tokia idėja ir galvojame, kad tai turi ateitį Vilniaus televizija. Daugelis jūsų pavardę žino iš LRT rinkimų ir tuomet įdomu, kaip jūs sugalvojote keliauti link prezidento posto. Kas jūs įkvėpė, kad, na, galbūt reikia pabandyti savo jėgas būtent prezidento rinkimus? Na, pajuokausiu pirmiausia, kad man patinka ten, kur yra 5 metai kadencija. Bet kadangi man dar nesibaigė, tiesą sakant, konkursas ir LRT generalinis direktorius, kadangi vyksta ginčas šiuo metu, na, tai pagalvojau, kad geras laikas ir iškelti savo kandidatūrą į užsiregistruoti politinės kampanijos dalyvius ir prezidento rinkimuose, kadangi turiu ką pasakyti, turiu pastebiu klaidas, kokios yra daromos prezidento arba kaip institucijos apskritai, na, tai galvoju, tai tikrai išnaudosiu tą galimybę, kuri yra suteikta man konstitucijos. Tai tada apie tas pagrindines prezidento kuruojamas sritis ir pasikalbėkim, pradėkim nuo užsienio politikos. Kokias jūs šia keistinas vietas matote, ką keistumėte, jeigu taptumėt prezidentu? Na, pirmiausia, tai aš galvoju, kad prezidentas apskritai kaip institucija turi daug galių ir Lietuvoje. Na, čia paskutiniu metu daug kalbama apie tai, kad prezidentas ne vienintelis vadovas yra valstybėje. Na, tai truputėlį kelia šypseną. Vis tik tai konstitucija labai aiškiai parašyta, kad valstybės vadovas yra prezidentas. Bet kaip ir visuose... parlamentinė respublika. Na, tai taip, bet mes dažniausiai galvojam tik tai, kad būtent užsienio politika, tik tai prezidento yra prioritetas. Tai jeigu kalbėti apie užsienio politiką, tai aš labiau galvočiau, kad ne ką reikia pakeisti, bet apskritai kaip organizuoti bendrą darbą kartu su vyriausybe. Kaip žinia, vadovas turi būti geras vadybininkas, geras derybininkas, nes vadyba tai yra visuminis organizacijos valdymas. Tai suprantama, kad yra kanceliarija, yra vadovas, bet ką jau ką, prezidentas turi gebėti susitarti, turi gebėti organizuoti darbą taip, kad nebūtų konfliktų.
Tai šiandien užsienio politika nelabai įmanoma vykdyti vienai valstybei apskritai, tai yra kolektyviniai susitarimai ir čia labai neką pakeisi, bet taip kaip organizuoti darbą, kad vyktų jisai sėkmingas kartu su vyriausybė, tai čia tikrai yra ką pamokyti ir dabartinį prezidentą. Tai jeigu kalbėti apie mane, ką aš keisčiau, tai kadangi esu vadybininkas, kaip aš suprantu, neblogas, tai šiuo atveju tikrai sugebėčiau kartu su vyriausybė vykdyti užsienio politiką, o ne taip, kaip vyksta dabar. Kaip jūs bandytumėt tartis? Na, ką darytumėt, pavyzdžiui, šio prezidento vietoje, kur jūs mato tos pagrindinius kivirčius, ar jūs čia kalbate apie diplomatų skirimą, ar nežino apie Kinijos ir Taivano klausimą, kaip jūs siektumėt ieškoti to konsensuso? Na, tai bet kokiu atveju čia tas ginčas tikrai kilo ne dabar. Juk visi žinome, kad vyriausybės vadovė ir prezidentas buvo konkurentai prezidento rinkimų kampanijai ir tai, galima sakyti, jau buvo savotiškai užprogramuotas tas konfliktas, toks neoficialus konfliktas, tai labai sunku dabar pasakyti, kaip galima būtų pratesti darbą su šitą vyriausybę, bet jau formuojant pačią vyriausybę po Seimo rinkimų, aš galvočiau, tai tikrai reikia kalbėti apie tai, kad vis tai valdžių padalymo principas būtų įgyvendintas ne taip, kaip yra dabar. Konstitucija tai leidžia Seimo narius skirti ministrais, bet mano būtų prioritetas, kad vis tik tai vyriausybės vadovas teiktų ministrais ne Seimo narius, arba bent jau išdrįstų pagaliau vieną kartą atsistatydinti iš Seimo nario pareigų tas, kas taps ministru. Tai čia yra mano didelė problema, čia yra plati diskusija ir kartais aš išgirstu, kai sako, kad kitose valstybėse irgi taip yra, kaip pavyzdys Prancūzijoje, kai ministrai to pačiu yra ir Seimo nariais. Na, tai skirtingi dalykai yra. Ten yra prezidentas, kaip institucija yra visai kitokio lygio. Tai šiuo atveju Lietuvai tikrai yra per didelė prabanga vyriausybės narius tuo pačiu matyti ir Seimo nariais. Reikėtų vis tik tai šitą tvarką, jeigu nekeisti, tai bent dabar konstitucijos rėmuose, vis tik tai skiriant ministrus, labai reikėtų jas išvelti. Ir aš tą bandyčiau daryti. Na ir dabartinė situacija yra tokia, kai valdančiosios partijos vadovas yra užsienio reikalų ministras. Tai irgi tikrai nedėkinga situacija, vis tik tai partijos vadovas valdančiosios koalicijos turėtų būti pagal mane jau mažų mažiausiai vyriausybės vadovas, o ne ministras. Dabar labai dažnai linksniuojamas Europos vadovų tarybos atstovavimo klausimas. Kokios jūs čia laikotės nuomonės, kas turėtų vykti Europos vadovų taryba? Na, jūs pasakėte, užduodant klausimą, tai yra vadovų taryba, tai o valstybės vadovas yra prezidentas. Tai aš manyčiau čia aiškiai labai pasakyta. Pagaliau, jeigu reikia išaiškinimo, galima jį nesunkiai gauti bendrą nustatytą tvarką. Kokios jūs politikos laikytumėte su Rusijos ir Baltarusijos klausimu, ar kažką keistumėt, ar matot, kad čia reikėtų kažką keisti? Na, kaip jau ir paminėjau šiek tiek, kad mes dabar vykdyti kaip tokios užsienio politikos savarankiškos turbūt ir negalima. Ypatingai dabar šiuo metu, kai vyksta karas, na, tai iš vis kalbėti net apie tai, aš manau, kad yra per daug rizikos. Tai mano supratimas yra toks, kad kiek įmanoma dabar kalbėti, kaip sustabdyti karą. Tai žinoma, kad čia savarankiškai to sprendimo nepriimsim, kaip ir sakiau, bet susitikus tose struktūrose, kur mes esam, dirbame kolegialiai, tai ten kalbėti, kad kaip alternatyva vis tik tai, ar ne, kad o mūsų tas sprendimas paskatins dar kariavimą, ar vis tik tai paskatins sėstis prie derybų stalo dėl taikos. Tai pirmas dalykas siektinas, tai kad būtų nutrauktas karas, o jau kai bus taika, tuomet galima galvoti ir apie tai, kas vis tik tai įvyko ir kodėl, kur buvo padarytos klaidos, kodėl atgrasymo priemonės nesuveikė, ta pati ir NATO kaip organizacija, kokias padarė klaidas. Beje, NATO organizacija pati pripažįsta, kad
nesugebėjo atgrasyti Rusijos. Tai yra labai daug darbo. Pagaliau, aš kitaip nesivaizduoju, kaip gali būti nutrauktas tas šaltasis karas, ginklavimasis, nepakvietus Rusijos, ne dabartinės, aišku, Rusijos, bet demokratinės Rusijos į tą į NATO organizaciją, ar ne? Kas beje buvo ir siekiama, ko buvo ir siekiama, bet kodėl įvyko vat, būtent toks atšalimas būtent Rusijos ir NATO kaip organizacijos, tai na, čia reikia gerai pagalvoti, kas padarė klaidas didesnės, ar NATO, ar pati Rusija. Ką jūs darytumėt, būdamas prezidentu, sakot, kad reikėtų, na, svarbiausias uždavinys apskritai baigti karą. Ką Lietuvos prezidentas čia gali padaryti? Ar jūs toliau tęstumėt ir kalbėtumėt Europos mastu ir NATO alijanso mastu apie tai, kad reikia didesnės paramos Ukrainai? Ar jūs kažkaip bandytumėt kalbėtis su Rusija ir prašyti kažkokių derybų? Kaip jūs čia įsivaizduojat vaidmenį Lietuvos prezidentu? Aš galvoju, kad dabartinė situacija, kai kalbama tik tai apie tai, kaip duoti paramą kuo didesnį Ukrainai, ar ne, argumentuoja tuo, kad jeigu tegul jau geriau kariauja Ukraina, o ne tai, kad karas persikels į Europą ir į Lietuvą, tarkim, ar ne, tegul ten vyksta karas, tegul žūsta žmonės, mes duosim jums ginkluotės, bet tik tai, kad nebūtų karas visoje Europoje. Tai blogas pasirinkimas. Tai na, vis tiek turi būti surasta alternatyva, kad sėstis, kalbėtis, pagaliau Lietuva, kodėl jie neparodo iniciatyvos derybinės. Na, pažiūrėkim, nebūtinai kalbėtis, aš galvoju, kad reikia tik tai su Putinu, yra didelė administracija, o kur tie visi resursai organizacijų, kodėl nedirba diplomatija mūsų. Aš manau, kad dabar aklai remti tik tai paramą Ukrainai, nekalbant apie tai, kaip stabdyti patį karą, tai tikrai nėra pats geriausias sprendimas. Bet apie paramą tęstumėt kalbas, kaip sprendimas. Tai, kaip ir minėjau, yra kolektyviniai susitarimai, ar ne, jų negalima ignoruoti, jų negalima paneigti, bet tuo pačiu ir alternatyviai kalbėti, kad kaip, kuo greičiau sustabdyti karą. Vien tik tai parama ir nekalbant, neturint tikslo stabdyti karo, tai nėra pats geriausias sprendimas. Apie gynybą ir saugumą pakalbėkim, kaip jūs vertinat Lietuvos gynybos koncepciją ir ką darytumėt tapęs prezidentu, kokius prioritetus nusibrieštumėt būtent Lietuvos gynybos temai? Daugelis supranta gynybą kaip stiprią kariuomenę, bet aš tai galvoju, kad to neužtenka turėti ginkluotę ir finansavimą. Man labai svarbu ir visiems turėtų būti svarbu, žmonės, kurie gyvena vat, Lietuvoje, piliečiai, ar jie pasiruošia ginti savo tėvynę? Va čia labai didelis klausimas. Ar jie tikrai yra tokie pilietiški ir stos į mūšį? Tai mano misija kaip kandidato, nu dar ne kandidato, bet kaip dalyvio tos kampanijos, kad socialinis teisingumas ir žmonių santaika. Tai jeigu kalbėti apie tai žmonės ar yra vieningi šiuo klausimu, tai aš labai abejočiau. Tai dabar žmonės yra susiskaldę, daugelį sprendimų ir vidaus politikoje, ir užsienio politikoje priimta nelabai atsižvelgiant į žmonių nuomonės, jie yra tiesiog mestelėti institucijų vadovų formuojant žmonėms nuomonę, o neatsiklausiant iš tikrųjų, o ką žmonės apie tai masto. Tai jeigu grįžtant dar truputėlį į tai, kad koks aš galėčiau būti vadovas, tai man labai būtų svarbu neformuoti žmonėms nuomonę, kaip reikėtų elgtis. Nu, vat, pirmas klausimas labai referendumas dėl dvigubos pilietybės. Bet vis tik tai išgirsti realią žmonių nuomonę, ar to reikia ar nereikia. Nes geras vadovas, jis turi organizuoti darbą, organizuoti referendumą, organizuoti apklausą taip, kad neįtakoti tos apklausos rezultato, o tik tai, kad procesas pas apklausos ar referendumą vyktų skaidriai, aiškiai ir kad nebūtų manipuliuojama to. Tai ir visuose beje klausimuose kituose taip pat reikia vykdyti tai, ką nusprendė žmonės, o ne primesti
duota kažkokį tai sprendinį. Tai jeigu kalbėti apie gynybą, tai šiuo atveju pagrindinis, mano manimu, akcentas turėtų būti, kaip žmonės pasiruošę ginti ir, na, baisiai pasakysiu, žūti už tėvynę. Tai, na, o suprantama, kad kai nėra vienybės visuomenėje, tai yra visokių minčių, kad ar bus kam ginti valstybę. Nors, žinoma, čia aš kalbu pesimistiškai, bet žvelgiant į mūsų istorinę praeitį, na, kai reikėjo, tai tikrai žmonės susitelkė, atėjo ir apgynėm savo demokratiją. Bet nereikia tuo labai tikėtis, kad taip gali pasikartoti vieningai, kaip ir bus įvykiai baisesni Lietuvoje. Tai aš kaip suprantu, visuotiniam šaukimui jūs nepritarėt, gynybos mokesčio irgi nemanot, kad reikėtų, iš pradžių reikia suvienyti visuomenę. Toks būtų gynybos prioritetas. Negalima sakyti, kad tai va, pirmą tą padaryt, paskui tą. Tai yra kompleksinis dalykas ir žinoma, kad aš laikausi tokias pozicijos, kad kiekvienas vyras, jaunuolis turi tarnauti armijoje. Aš kadangi pats esu atlikęs karinę tarnybą, na, dėja, ne Lietuvos kariuomenė, bet suprantu, kaip tai žmonės paruošė, na, ta prasme, vyriškumo, kaip ten bebūtų, tai vis tiek yra mokykla ir mažo to, kad ugdo pilietiškumą tarnybą kariuomenėje, bet, na, ir stiprina sveikatą, bet žinote turbūt, kad ir žmonės žino, kiek dabar žmonės jaunuoliai pajėgus tarnauti kariuomenę. Tai yra daug labai vaikinų, kurie tiesiog netitinka reikalavimų. Tai dar reikia grįžti į švietimo pradžią. Reikia grįžti dar, kaip yra formuojamas, kaip organizuojamas fizinio pamokos, kodėl jos tokios yra prastos, ypač pradinėse klasėse. Na, žodžiu, kompleksinės problemos, kurias reikia spręsti jau tik tai, ne tik tai prezidento kanceliarijos lygyje, bet ir vyriausybėje. Ar jūs tikit tais ekspertų pasisakymais, ne vien apie Lietuvą kalbant, bet ir apie Vokietiją, kokią ar Norvegiją, na, kad artimiausių laikotarpių, jeigu Rusija nebus sustabdyta Ukrainoje, tai ji gali pulti NATO šalį, kurią nors? Na, reikia suprasti, kad dabar kas yra kalbama, tai daug yra, kaip sakant, formuojama tokia pozicija, užimamos derybinės pozicijos, gazdinant, nuteikiant. Taip, kad tikėti dabar tuo, kas yra kalbama apskritai, na, reikia labai kritiškai viską vertinti. Žinoma, apie tai reikia galvoti, bet aš manau, kad reikia turėti tikslą sustabdyti karą. Pagrindinis tikslas turi būti stabdyti karą, o ne kaip padėti Ukrainai. Padėti Ukrainai reikia, bet tam, kad sustabdyti karą, o ne tęsti vien dėl to, kad karas neįvyktų Europoje. Čia yra labai svarbus momentas. Jeigu mes priimsim tas išvadas, kad artimiausių laikotarpių galėtų pulti NATO šalį, kodėl aš to ir paklausiu, kai jūs kalbate apie gynybą, jūs kalbate apie tokius, na, sprendimus, kurie tikrai reikalautų ilgo laiko. Jeigu mes jau keliaujam iki švietimo sistemos, tai čia kol nauja karta gali užaugti, tai ką mes turim daryti būtent šiuo momentu, žinot, ar didinti BVP skiriamą gynybai, ar tą patį visuotinį šaukimą kurstyti ir sakyti, kad jo reikia. Ką jūs darytumėt, kad būtų, na, greitis sprendimas? Jeigu aš būčiau išrinktas prezidentu, ar ne, tai, kaip ir minėjau, mano tikslas yra žmonių santaika. Pirmiausia, vykdyti tokią politiką, kad kuo mažiau būtų nesantaikos, kad žmonės nebūtų priešinami ir kiekvieną sprendimą, netgi ir pasirašant įstatymą, kuris jau tampa galiojantis, reikia atsižvelgti į tai, ar tas įstatymas tikrai nepriešina žmonės tarpusavėje. Na, pasakysiu paskutinį pavyzdį. Tai yra dujų akcizas, suskystintų dujų akcizas, kai jis buvo pakeltas visiškai nesižvelgus į žmonių interesus. Tai yra ta socialinė grupė žmonių, kuri labiausiai yra pažeidžiama, kaip tik buvo, nu, ne tai, kad nustekenta, bet būtent visos
viskas buvo jų nenaudai. Tai šiuo atveju, beje, prezidentas buvo gavęs raštą, buvo gavęs informaciją, kad tai yra neteisingas įstatymas, neturi būti tokio įstatymą. Bet visiškai nebuvo susitikta su žmonėmis, kurie inicijavo tą kreipimąsi, kad nebūtų to įstatymo. Ir pakeltas akcizas nu, drastiškai iki 304 eurų už toną. Dabar klaida ištaisyta, bet tai bet kokia tai kaina ištaisyta, ar dėl to, kad reikėjo važiuoti su traktoriais į Vilnių. Beje, šiuo atveju nebūsiu kuklus, aš pats teikiau peticiją Seimui, kad tas akcizo įstatymas būtų pakeistas, kad būtų grįžta prie nulinio tarifo, na, bet 13% aš jau šistas. Tai yra labai svarbu prezidentas pasirašydamas įstatymą, kad jisai visą laiką galvotų, o mano parašas dabar priešina visuomenę, ar telkia visuomenę. Ir taip kiekvieną kartą apie tai pagalvoti labai rimtai. Ir judėkim dar prie teisingumo temos. Ką jūs čia matote teisiniai sistemai, kaip jinai atrodo jums ir ar čia reikia kažką keisti? Na, kai man uždavė klausimą, ar jūs pasitikit Lietuvoje teismais, na, tai sakyti, kad aš nepasitikiu teismais, na, tai būtų, na, tikrai populistinis toks pasakymas. Tai teismas kaip institucija, jisai dirba savo darbą, viskas tvarkoje, bet pats sprendimo priėmimas šiuo atveju, toks, kai vienas teismas priima sprendimą vat vienokį, o aukštesnis teismas priima kardinaliai priešingą sprendimą, tai kelia klausimą, ar iš tikrųjų sistema veikia tokia, kaip turėtų būti, kaip mes įsivaizduojam. Tai va čia reikia ir galvoti, ką reikia keisti. Na, o ką aš matau ir ką aš žinau, tai yra neteisinga, kai teisėjai, nedirbdami teisėjo darbą, yra skiriami teismų vadovais, ar ne, tai šiuo atveju arba konstitucinė teismo teisėjais. Tai yra daug tikrai dalykų, kas yra keistina, bet apskritai teisingumo Lietuvoje trūksta, jeigu taip kalbėti. Tai ta prasme, kad žinome turbūt nepaslaptis, kad dauguma nutarčių rašo ne teisėjai, o jų padėjėjai. Čia turbūt ne iš gero gyvenimo, tai yra ir didelis krūvis teismams, teisėjams. Na ir turbūt ne tik tai dėl laiko stokos, bet ir dėl kompetencijos, kai kurios nutartys, na, yra tikrai abejotinos. Bet šiuo atveju prezidentas tikrai turi didelės galės skiriant teisėjus ir galbūt rotacija jinai yra pakankama, bet organizuoti darbą taip teismams, čia nelabai įtakos padarysim, bet na, vien tai, kad dabar teismai yra, žinote tikriausiai, kad stambinami, tai yra iš 10 rūmų biros tampa ten 6 rūmai ar 5 teismų rūmai. Aš manau, kad tai yra blogas sprendimas, o vis tik tai nereikia galvoti, kaip išgyventi teismams, bet reikia galvoti, kaip bylos būtų nagrinėjamas profesionaliai. Steptelikim čia, tuoj pratęsim. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta prezidento rinkimams. Laida parengta Žinių radio iniciatyva. Tęsiam laidą. Šiandieną mes kalbame su kandidatu Zenonu Andrulėnu ir dabar pažaisim žaibo klausimų turnyrą. Čia paprašysiu trumpų atsakymų. Tai Dalia Grybauskaitė ar Valdas Adamkus? Valdas Adamkus. Ar pritarė civilinės sąjungos projektui? Ne. Ar reikia labiau apmokestinti? Atsiprašau, pačiam projektui ar pačiam įstatymui? Įstatymą gal taip. Ne, nepritariu. Ar reikia labiau apmokestinti turtingiausius šalies gyventojus? Per vidurį. Turit pasirinkti vieną. Galit vienu sakiniu atsakyti. Turi būti mokesčiai, jie mokesčiai turėtų būti kitokie, negu dabar yra. Ar Europos Sąjunga turėtų turėti savo kariuomenę? Ne. Ar Rusija yra teroristinė valstybė? Jeigu būtų teroristinė valstybė, tai tuomet nebūtų diplomatijos. Vadinasi, pagal dabartinį faktą, kaip yra dirbama su ta valstybė diplomatiniais kanalais, neteroristinė. Donaldas Trumpas ar Joe Bidenas? Trumpas?
Kur vyktumėt pirmojo vizito? Pas pusbrolius, Latvijos. Socialinėje ir ekonominėje teorijoje esate kairysis ar dešinysis? Aš esu centristas. Kas būtų didžiausias jūsų priešininkas prezidento rinkimuose? Na, visi. Vienas pagrindinis. Vienas pagrindinis. Neatsakysiu. Ar į politinius procesus vis dar turėtų kištis bažnyčia? Ne, bažnyčia yra, turi būti atskirta nuo valstybės. Didinti, mažinti ar palikti tokį patį pridėtinės vertės mokestį? Vien dėl to, kad buvo padidintas ir buvo žadėta jį sumažinti, kai baigsis krizė, pirmiausia, sumažinti tikrai reikėtų vien dėl socialinio teisingumo, na, o paskui žiūrėti pagal ekonominę situaciją. Griežtintumėt ar švilnintumėt migracijos politiką iš Lietuvai nepriešiškų valstybių? Iš Lietuvai nepriešiškų valstybių. Turite minį Baltarusiją. Iš nepriešiškų. Tai čia tiesiog kalbėtume galbūt apie Afrikos šalis. Na, aš iš visų štai, kad būtų sienos atviros ir taip organizuoti visų valstybių bendradarbiavimą tokį, kad iš vis nebūtų sienų. Tai mano manimu, kad tai ateityje ir bus, bet dabar griežtinti nemanau, kad reikėtų. Tradicinis šios laidos klausimas, geriausias šios kadencijos ministras. Niekada nebuvau susimastęs apie tai. Geriausiai dirbusi vieną kažkokį galbūt, na, iš ministrų kabineto pavyktų pasirinkti, kuris gal kėlė jums mažiausiai klausimų. Ne, neturiu tokio. Vieną pabandykite įvardinti, opozicijos atstovai garšus įvardina bent vieną, na, jūs pabandykite kaip nors. Ne, nerasiu tikrai, žinokit, man šitą vyriausybę, tai iš viso kažkokia tai jinai yra, na, tokia, na, kaip iš pasakos, jinai netikra, man netgi jinai atrodo. Pavyzdžiui, kai kurie kandidatai įvardina ponę Navickienę, kiti įvardina Nušaus, kad čia miniu tuos, kuriuos bent jau po du kartus įvardino, galbūt šie ministrai, ne? Atleiskit, bet neturiu simpatijos tikrai. Tada blogiausiai dirbusi, vieną išskirkit. Tai žemės ūkio, tai be abejonės, žemės ūkio ministras. Geriausia lietuviška daina? Na, prie ežerėlio man dabar skamba vis kažkaip tai. Ar Seimo nario alga yra per maža ar per didelė? Aš manau, kad šiuo atveju nebūsiu populistas, tai yra tikrai tokiam Seimui, kaip dabar yra, tai jinai per didelė, bet jeigu kalbėti apskritai, kokia turėtų būti alga ir kokia turbūt kompetencija Seimo narių, tai tikrai jinai per maža. Tai reikia kelti kartelę pirmiausia kompetencijos, kas gali būti Seimo nariais ir kokį Seimą išrinksim ir kokie reitingai. Na, o tada, žinoma, jau ir galvoti ir apie atlyginimo padidinimą. Bet ką pirmiausia, ar višta, ar kiaušinis, ar ne, ar pakelta alga, tada ateis žmonės kompetitingi, ar atvirkščiai pirmiausia pasiekiam, kaip stadioną statyti, ar ne? Turim geriausią komandą surasti, kad statyti stadioną ir panašiai. Nu, čia tik klausimas, čia reikia gerai pagalvoti. Ir stiprios valstybės pagrindas. Stiprios valstybės pagrindas, tai pilietiška visuomenė, gerovės valstybė, ne ta prasme, kad visi turtingi, bet kad žmonės būtų ir laimingi toj valstybėje. Dar šiek tiek sugrįžkim prie civilinės sąjungos, šiek tiek nesupratau jūsų atsakymų, tiesą pasakius, tai jūs pritarėt, na, per partnerystį, kad LGBT asmenys galėtų, pavyzdžiui, sudaryti partnerystį. Ne, kai jūs pasakėte, kad projektui, kad yra toks projektas, aš už tai, kad kiltų diskusija, bet jeigu vyktų balsavimas ir man reikėtų pakelti ranką, aš už ar prieš, šiandien aš esu prieš. Todėl, kad diskusija dar nesibaigusi, labai priešina visuomenę ir atsižvelgiant į mano misiją kaip žmonių santaiką, ar ne, tai aš manau, kad šitas sprendimas dar nepribrendo. Ir, o kaip ateityje aš balsuočiau arba pasirašyčiau įstatymą būdamas prezidentu ar ne, tai irgi matydamas, kiek visuomenė yra nesusiskaldžiusi šiuo konkrečiu klausimu. Dar paprašysiu įvardinti vieną gerą ir vieną blogą dabartinio prezidento darbą. Aš galbūt pasakyčiau ne tai, kad geras blogas darbas, bet tai, kad negebėjimas susitarti, na, jeigu pagal savybės galbūt, aš manau, kad trūksta vadybinių gebėjimų ir žinant prezidento ankstesnę patirtį, kad jis nebuvo vadovas, jisai
neorganizavo galbūt darbo, buvo kiti vadovai, o vykdė tai tik tai patardavo tiems vadovams. Tai aš manau, kad tai ir buvo užprogramuota, nes trūksta vadybos. O geras darbas tai, kad, na, galbūt nedarbas, nu, jisai aukštas ir gražus. O premjerės vienas geras, vienas blogas? Na, man patinka jos pašmaikštavimai, bet jie kartais būna jau ir nebejokingi, vien dėl to, kad, na, negali visur viską paleisti juokais. Tai šiuo atveju apskritai, kad jinai yra vadovė vyriausybės, tai jau galima sakyti, kad, na, yra gabi moteris. Bet tai, kaip organizuojamas turbūt vyriausybėje darbas, tai aš nemanau, kad ten yra daug pagirtinų dalykų. Vis tik tai reikėtų vyriausybėje irgi, kad būtų ginčiai, kad būtų alternatyvus pasiūlymai, kas yra labai svarbu, o nebūtų tik tai įgyvendinama tai, kas yra būtent priimta jų rinkiminiai programoje arba vyriausybės programoje. Skaitau dar klausytojų klausimus, kai kurie kartojasi, jau atsakėt jūs apie klaidą prezidento, bet Dana štai rašo, ar siūlote į NATO pakviesti Rusiją? Na, tai žinoma, ne dabar ir ne tokia Rusija, bet jeigu galima būtų atsukti laiką, kada buvo dėl to kalbama su Rusija, su Jelcino Rusija, tai aš galvojau, kad ten buvo padarytos klaidos, tikrai galima buvo plačiau bendradarbiauti, galbūt ir nebuvę tai, kas dabar vyksta Europoje. Danguolė rašo, ar aukojat Ukrainai, jei taip, tai kur? Aš aukoju tiek, kiek ir visi žmonės aukoja, mokėdami mokesčius. Tai yra, kadangi valstybė yra priima sprendimą remti Ukrainą, tai tiek, kiek per mokesčius aš sumoku į biudžetą ir bendra tvarka, taip, aš irgi aukoju Ukrainai. Klausytojas klausia, ar žurnalistas gali būti politikas? Tuo pat metu ne, žinoma, negali būti, bet šiuo atveju žurnalisto patirtis, na, leidžia jam plačiau žiūrėti į procesus, politinius procesus plačiau. Tai aš manau, kad žurnalistas, nebūtinai jisai profesionalus žurnalistas, bet tas, kuris mato problemas ir kuris supranta, kad žurnalisto sėkmė yra tuomet, kai ta problema yra išsprendžiama, tai čia galima sakyti, kaip ir politiko darbas, tai aš dėčiau netgi lygybės ženklą. Tai žurnalistai yra tie tikrieji politikai, nes jie pirmi pamato problemas, gauna informaciją, vat tik tai gaila, kad ne visą laiką tos problemos išsprendžiamos ir žurnalisto galutinis rezultatas nėra tikslas, nėra, kad būtent problema būtų išspręsta, o taip neturėtų būti. Lopata dar klausė, kokia partinė praeitis, ar buvote komunistų partijos narys? Aš buvau, jau prieš laidą truputėlį minėjau, kad buvo socialdemokratas, dabartinės partijos socialdemokratas. Bet jeigu grįžti į ankstesnius laikus, tai aš tarybinėje armijoje už tai, kad buvau pareigingas, darbštus ir teisingas, buvau paskirtas komjaunimo organizacijos sekretoriumi. Man siūlė, beje, panašiais metais, kaip ir dabartinis prezidentas, stoti į komunistų partiją, aš atsisakiau vien dėl to, na, man buvo 18 metų, tai aš dar net nesupratau, ką man siūlo ir kodėl man siūlo. Vis tik tai buvau per jaunas apie tai rimtai pagalvoti, bet man tik tai patiko tai, kad tuo metu pastebėdavo žmonės, kurie buvo gabus, kurie buvo iniciatyvus ir pareigingi, na, sakyčiau, statutiniai pareigūnai. Ko dabar trūksta? Nepastebė tų žmonių, kurie daro kažkokius tai darbus visuomenės interesais. Taip kad yra kai ko pasimokyti iš tų laikų. Ir vieno žodžio atsakymas, Marius klausė, ar Rusija ar JAV? Ir Rusija ir JAV. Ačiū Jums, kad šiandien dalyvavote. Su savai išsikėlusiu kandidatu Zenonu Andrulėnu kalbėjome. Šią laidą vedžiu aš Jonė Salygaitė. Kitose laidose jau su kitais kandidatais aptarsime jų vertybinės pažiūras. Ką rinkti? Diskusijų laida Ką rinkti yra skirta prezidento rinkimams. Laida parengta Žinių radijo iniciatyva.